Štai kaip atrodo Domušo interjeras. Mes važiuojame į Sidę. Antikinė Sidė. Ja. Šviesos. Dekas finiau, kad rodo, kiek liko laiko iki raudono šviesoforo užgesimo. Aisa. Keliko eurų, 10 eurų. Panašu, pas jos kainos viskas yra 5, 10 arba 15 eurų. Tarpinių tokių nematė. Kiek įdomu prieš komikį sėdės gautus mums? Poli. 7 km, tik aš pat matau visos pasatūros. 7-8 km. Kurvės skaičiavimo per 2 valandas nueitume. Per kokį tarp? Big sale. Auserkauft. Taip jūs esat vokietis, jūs čia patiksnės. Visi kalbina vokiškai ir gerėtis galima vokiškai kainos eurais, iškalbos eurais. Žinai kas yra? Smagu pirmą kartą važiuojant, atradimo jausmas. Bet tada būni lopas visiškas. Kai antrą kartą važiuoji, tai atradimo jausmo nėra, tada žinai, tas žiniuonio jausmas toks. Bet vis tiek dar atradė naujų dalykų. Jo, bet ne taip. Pavyzdžiui, Coffee House. Bet ne taip džiugino kaip pirmo kartą. Mane taip džiaugtis. Dar panoraminės, ką kur daro? Su man irgi daro. Praeitis ir dabartis. Antikinio miesto likučiai. Štai koks įdomus nutestas medinis pėsčiųjų takas. Taip pat dvelkia senovė. Inga, pokemonus turbūt gaudai. Ne, nėra interneto. Mes prie amfiteatro esam įėjimo. Bandom keliauti vidų. Na, mes esam jau Sidės miestelėje pakrašty. Ir išduosiu jums paslaptį. Tai yra Pajūrio prekybos centras. Jo. Bazaras. Niekad nepirkite čia, nes kainos vos nedvigubai brangiau, negu ką galite rasti šalia viešbučio eilėse. Pirkite tose gatvelėse, kurias matėte čia atvažiuojant, ten yra gerokai pigiau. Nes tai čia man pernai metais prakalė šaliką, neatsimeni už kiek. $7 gal? What the fuck? Ne. Ne. Mažiau. Nu, ta prasme, žodžiu, dvigubai brangiau negu kitoje vietoje. Jo. Ir
Čia galite ateiti pasiimti žemėlapį ir žinokit, ten veikia aфиgenai geras kondišionas, tai po ilgos kelionės galite gerokai atsivėsinti. Bandom užeiti vidų. Na ką, atsivėsinom informacijos centre ir trumpa įžanga į prekybos miestelį. Žinokite, kas parašyta kainos, tai nėra galutinė kaina, derėkite, naglai siūlykite vos ne per pus pigiau. Nes pat likus... Kainos trigubos. Mes atliekam namų darbus, pasitikrinom ir tikrai nuleisti jį turi kur. Ir visada derėkitės. Jie gali niurzgėti, jam gali nepatikti. Gal pistikas? Nežinau, kokia kaina. Perė visą tą suvenirų parduotuvėlių gatvę. Išeiname į įlanką. Su vaizdu į jūrą, daug jachtų. Ką Inga valgai? Kokos pieno į ledus. Jo, yra tik vienas būdas sužinot. Ir aš ten turistų einančių nematau. Yra, kurie ir dešinė. Į kairę. Skanesnė ledai nei viešbūti duoda. O palei pakrantė tradiciškai yra kavinukė su vaizdu į jūrą. Viskas po 50, 15 ar 20 eurų. Kaip ir minėjau, kainos pas juos be tarpinių sumų. Bet vėlgi patarimas, nepamirškit derėtis, bet kur. Mes, pavyzdžiui, norėjom nusipilkti selfie sticką. Kaina buvo 7 eurai. Aš pasakau, kad gera kaina būtų 3 eurai ir staiga nuleido kainą iki 5 eurų. Už 5 eurus galima nusipirkti selfie sticką prie viešbučių zonos. Taigi žinokite vietas ir kada ką pirkti. Prie viešbučių zonos gali nuleisti dar labai negu 5 eurai ir pirkti vietą ten. Aišku, mes galim dabar labai pasirodyti, tokie žinokiai skregos, kupyčiai ir panašiai, bet tu nežinau. Gal tapo tokiu mūsų truputėliu žaidimu. Nusipirkti pigiau negu pigiai. Jo. Ne dėl to, kad mes kažką prieš jų politiką, mes suprantam, kai jums irgi reikia gyventi, bet lietuviai, o va, dėl ko tik davome įstatyti. Mes bandom būt gudresnis už turką, žaidimą tokį žaidžiam, nes esam kai kada buvę gudresni už turką, kai kada turkas už mūsų yra buvęs gudresnis netgi kelis kartus. Čia Inga, einam pažiūrėt, ką jis užmatė tokio domaus. Ir kiek suprantu, dabar yra atoslūgis. Galima pabraidyti po balas. Skubam. Sargi, reikia neįsisukti kojų. Tai turistai įmerkia pavargusias kojas į jūros vandenį. Mūsų blogeriai ant kalnų irgi kažką filmuoja. Štai koks gražus šilinukas. Manom nueiti patį tolimiausią, kokį tik įmanomą tašką.
Ką aš vaikščiam, sėdės miestelį į visas parduotuvės. Nusprendėm traukti atgal link viešbučio. Noriu baseiną. Jo. Noriu savo balionėlį. Grįžtam ir manau šokam į baseiną. Mes šiandien tikėjomės iš tikrųjų vėjuotos ir apsiniaukusios dienos, nes prognozės tą rodė. Bet atvykus į Sidę, čia visai nepanašu, kad nei ruoštųsi lietus, nei būtų. Nors žiūrėkit į debesis, ten toli fone. Debesų gan nemažai. Būtent ten, kur mūsų viešbučiai. O Sidėj, šviečia saulė. Taigi mes grįžtam atgal į viešbutį pasižiūrėti, kokia situacija su baseinais yra ten. Nes jeigu jūra vėjuota, labai daug žmonių bazuojasi aplink baseinus. Reisime paplūdimė burgerių, nes ten stariau. Jo, arba burgerių eiti paplūdimė. Ir vietos daugiau. Nes šiaip pietus mes jau praleidom, tai kaip ir burgeriai arba burgeriai. Jo. Bet jie atvirai kalbam, tai turbūt visi esat matę Lietuvoje stop ženklą, kuris yra baltos raidės raudonam fone. Tai jeigu bus ir kada Turkijai, žinokite, kad šitas ženklas reiškia stop. Arba kitaip sakant, nebūk ir sustok prie šio ženklo. Na kągi, nepatikėsite, kur mes atsidūrėt, jau matėte taip, taip. Tada McDonald's. Ką rinksitės jūs? Aš mango milkshake. Pasiėmiau mango milkshake. Inga pasiėmė kitokių ledų. McFlurry bonbon kažkokie. Melina, kaip skanus ledai? Gėrimas ledų. Štai yra bankomatas. Atkreipkite dėmesį, kokią valiutą duoda, tai ta valiuta ir išduoda pinigus taleriais. Taleriais, aš iš Turkijos lyrą vadinu taleriais. Kažkaip tai prilipo nuo kamero laikų. Atsinam ieškoti prekybcentrio panašaus kaip Maximus. Turim tam tikrą tikslą surasti Golden Rose kosmetikos. Pigiau. Gerai, radom Lidlo analogą, einam pasižiūrėt, kas gero vedai. Dabar tai šokė. Kodėl? Buvom keliuose prekybos antruose, mes apie sužinom, kad radom jau pagaliau tokius, kaip mūsų Maximos iki ten panašiai, nes mes turėjom įsikėlę tokį tikslą, mes norėjom labai pažiūrėti vietinės parduotuvės ir vietinės kainas. Ir fucking it's a lot, like, ta prasme, kainas tokias pat kaip Lietuvoj, prasme, eurais, viskas tas pats ten. Tai, o atlyginimas jau dar šodinėsnis negu mūsų šitariu. Ne, aišku, dauguma, kas sako, taigi laimingi žmonės gyvena, saulė šviečia, šildymo sezono nėra. Jo, bet žinokite, kai yra plus 40, be kondicionieriaus sunkus įsilaikyti ant kojų. Tai visi, kas gali, pabėčiasi, sėdi, sulindė į... Bet tai dar dirbti žmonė reikia. Ir dar dirbti reikia, tai sėdi apsikabinę... Žodinė kažką. Dar pastebėjau dalyką, turbūt yra pigiau pirkti viską taleriais. Bet patogumo prasme, kur patodėtas visus taleriais, ką neišleisit. Ne, dabar esi, parduotuvėse, įprastuose turkų parduotuvėse galima pirkti, mokėti eurais. Esmė tik, kad gražą gausite lyrom. Jo. Tai, bet... Vėl į talerį, vyra. Kur ją padėti. Jeigu norėt užkasyti, tai štai yra žuvies. Švežios žuvies, ten yra visas toks šmintuvas padėtas ir labai čia toks kvapas. Švežios žuvies. Jo, jo, nori įsirenki ir turi, aš taip pabandysiu parodyti. Įsirenki, ką nori ir tau paruošę. Prieš tu bakstel, jeigu nemoki kalbėti, paruošę. Tik aišku, prieš tai visada klauskit kainos, nes jie... Ne, visada klauskite kainos, nes jie naudoja tokią strategiją, kad pavyzdžiui, tu žaini paklausti,
o jie aplink tai šokinėja, tik viską deda, krauna čia taip, taip, kaip tu klausi kainos, jie sako, no problem, everything's good, ir krauna, ten daro, to prirenka maišiuką, visą kitą, sako, 35 eurai, aš tau 10 eurų nuolaidą padarau ir duodai rankas maišiuką, ar tu susimoki išėjini iš parduotuvės ir nesupranti, kas vyksta. Tu norėjai tik tai apsidairyti. Tai nepasiduoki tam jų spaudimui, flow, tiesiog mums negarda tai buvo, ar mes tiesiog prie įmo palikom tą patį maišelį, nei mokėjom, nei dėrėjomės, nu, mes neprašėm jau to. Mes turėjom apie parduotuvę apsižiūrėto, mes prie kokio daikto sustodavom, jisai imdavo ir dėdavo į maišiuką, nu, kažkoks kosmosas šitoje vietoje. Aš suprantu, paslaugumas, darbas, bet... Toma, čia yra persiūdytas, yra normalus ir persiūdytas. Tai čia yra sūrus tiesiog. Labai. Kai mūsų oda dabar pabūs ant saulės, slipni ir sūri. Žinokit, nematom, kaip fumuojam, tai nepyk, gali būti, kad ausi fumuojam, ar kaktą, ar kažką tai kitą kūno dalį. Nes mūsų operatorius, tai įkūdės, nu pirmas kartas, tai kebrytė, jeigu žiūrit ir vis dėlto šitas filmukas papuolė į YouTube'ą, tai nepamirškit palaikint, padrasint. Jisai gal pavlogins daugiau. Mes testuojam tiesiog naują aparatūrą mūsų ateities kelionėm. OnePlus 3, jeigu kažką domis, galite klausti, parekomenduosiu, papasakosiu, kokia yra įspūdžiai pirmi naudojant iš šį kinietišką stebuklą. Tai taip ir sakyk, aš naudoju telefoną, nes čia OnePlus 3 niekas nesuprato. Taip, telefonas OnePlus 3. Tai ką mes testuojame. Įdėsiu nuorodą į description'ą, galėsit pasižiūrėti, gal draugui dovaną padaryti, norėsit ar draugui. Nes mūsų lietuviškas kupumas pasirodė, kad vėlgi neverta mokėti už Samsung'ą. Kiek ten, 7800, ne? Kai galima iš kiniečių tokių pačių parametrų nusipirti padėlką už 400 eurų. Nu čia ne padėlka yra. Čia yra normalus telefonas, kurį gamina kiniečiai. Su tais pačiais techniniais parametrais, tikrai neima pinigų už brandą, kurimą Samsung'as ir Apple imdamas. Čia nepadėlka. Gerai, nu nemožu. Įdomu, čia bungai Burger King'as originalas ar irgi padėlka? Geras klausimas. Nes kai žino, Turkijoje iš tikrųjų yra legalu pardavinėti padirbtom prekiam. Nors jie sako, kad tai originalas, kai kada išnešta iš fabriko, bet... Ką mes bandom apgauti? Gerai, nebūna tokie liūti labai. Nu jo. Bandom ieškoti savo mikriuką grįžti viešbutį. Su tuo pačiu, kuriuo atvažiavom.